Kiek gyvenimas ir rungtyniavimas Amerikoje tave pakeitė kaip žmogų ir kaip krepšininką? Gal trumpai gali papasakoti, žinai, kaip tu išvažiavai, ar tu ten nuo kažkiek metų, žinai? Tos vidurinės mokyklos treneris Amerikoje, kur išvažiavau, tai jis domėjosi, pamatė mane jaunių rinktinėje, kai žaidžiau, tai palaikėm tokį bendrą ryšį ir po to pasiūlė atvažiuoti ir sutikau, nes buvo viena didžiausia svajonė. Kiek tu metų buvo tada? 18. Ką aš noriu, kai aš važiavau. Very active without the ball. 3-point shot, yes. Nice. Giga, face liner, yes. Dribble drive would be the thing to use. Oh, Giga, left open. Skips it to Giga. He's open from 18. Bingo! Has to go into anybody's gym and play. Giga. Pamačiau, atvėrė akis kaip žmogų, kaip žaidėjai, pamačiau daugiau. Vis tiek ir tos patirties visokios buvo. O kaip grįžau, tai neišėjo užsikabinti aukščiausių lygio NBA, tai grįžau į Lietuvą, kurį tas pasiūlė. Kaip manai, kiek svarbu krepšininkui yra kuo anksčiau paragauti legionieriaus duonos? Svarbu tas yra? Nemanau, kad tai yra labai svarbu, bet čia priklauso nuo kiekvienos situacijos. Tai jeigu kiekvienam ten, jeigu tam žaidėjai pasiūlo gerą situaciją išvažiuoti, tai kodėlgi ne? 18 metais perots vasaros lygoje Filadelfijos mariškinėlius apsivilkai. Kaip tu pats prisimeni tą debiutą, kas įstrigo labiausiai? Visas procesas, visas pasiruošimo procesas, kad ir taip pačia vasaros lygiai, kad gal nėra netokia išpopuliarinta, bet tas visas procesas, kaip jo ruošiasi, visas treniruočių dalykas, kelionės ir bendravimas tiek su komandos vadovais, tiek su jaunom žvaigždėm, tai tikrai paliko didelį įspūdį. Rungtyniauji centro arba sunkiojo polėjo pozicijoje, kuri tau arčiau širdies? Man asmeniškai arčiau širdies yra ketvirtas, sunkusis kraštas, tai kurį žaidžiau nuo vaikystės jau, tai bet kurioje pozicijoje treneris mane mato geriau, tuo ir stengiuosi perteikti. Kurį savo žaidimo elementą labiausiai norėtum pakelti į viršų? Manau, ties visais labiausiai gal dėl gynybos, bet jeigu kalbant tik apie puolimą, tai manau, daugiau judesių laupausti reikėtų išmokti. Nebuvai anksčiau ten labai jau didelis snaiperis, bet pradėjai pataikyti ir KMT tavo asmeniškai labai ten gerai sekėsi. Sužaista laiką. Norbertas Giga iš toli, drąsiai. Tačiau klaida, kurios buvo galima išvengti. Norbertas Giga. Padavimas po krepšiu, tačiau ten jau daugiau žmonių. Tu turbūt juokauji. Norbertas Giga. Dedi papildomo darbo ties tritaškis, ta prasme, koncentruojasi, tai nori pridėti. Ne, nu kaip, aš sportuoju, ta prasme, dirbu ties tom, bet tas mano pataikymas, jisai gal nebuvo išreikštas anksčiau per trenerio prizmę. Tai šiemet atvažiavusi Klaipėdos Neptūną, treneris Gaidamavičius tikrai davė labai daug pasitikėjimo ir sakėsi laisvas tai mes, tai davė tą tokią laisvę išsimesti ir ties to pasitikėjimo atsirado dar daugiau motivacijos dirbti ir taip gavosi. Na, įspūdingai, kaip ir minėjau, pasirodė Citadelės karalius Mindaugo taurės finalinėme ketvirte. Ar galima vadinti tą savaitgalį vienu geriausiu tavo karjerai, bent jau Lietuvoje? Pritarsiu. Gal turi šiame sezone labiausiai įsiminusias rungtynes? Tai ko gero ir bus, kai KMT varžybos prie Žalgirį. Ten atrodė, kai iš tikrųjų, kad mirti išėjot į aikštelę. Nu, ta prasme, tris kėlinius tikrai jau... 3,5, sakyčiau. Galėjau pritrūko šiek tiek ir sėkmės, ir jėgų. Daug atmaudo buvo po šito, kad nu, tikrai galėjot pasigauti Žalgirį. Šiek tiek buvo abina, tai. Kiek sudėtingos treniruotės, kai reikia stumdyti su Simu Galdiku? Nu, ten, ta prasme, yra ką paveikti iš pažiūros. Tai ne tik ir man, kad man sunku, bet ir jiems sunku būna prieš mane. Tai, manau, vienas kitą proto ribose padaužom.